Sveiki, čia rinkimams skirta laida Pagauk politiką ir čia su aš Greta Klimkaitė ir politologė Rima Urbonaitė. Sveika. Labai, Greta. Ir šį kartą mes kalbiname europarlamentarą Juozą Oleką, rinkimos Europos parlamento socialdemokratų sąraše reitinguojama antruoju numeriu. Sveiki. Sveiki. Taigi pirmiausia, jums klausimas apskritai, ką nuveikėt per šią Europos parlamento kadenciją, nes jau esate Europos parlamente ir kodėl tada... Vėl kandidatuot nusprendėt? Tai ačiū labai už klausimą. Iš tikrųjų, kadencija buvo labai intensyvi. Pradžioje mūsų trikdė mūsų darbą COVID-o infekcija, kada mes negalėjom vykti ir gyvai posėdžiauti, posėdžiavom toliniu būdu. Po to Rusijos agresija Ukrainai. Tai turėjome didelių planų dėl žaliojo kurso sprendimų, kai kurie jie yra padaryti, kaip nuo lauko iki stalo, žaliasis pats kursas, toliau bioįvairovės dalykai, bet ir juos įgyventi pasidarė valstybėse narėse ypatingai sunku dėl tų ekonominių geopolitinių pasikeitimų. Tai dalis to dėmesio, būtent kadangi aš dirbu Žemės ūkio ir kaimo plėtros komitete, mum nukrypo į sprendimą tų problemų, kurios sukeltos karo. Tačiau vis tiek dirbame, kaip jau paminėjau, kuriuos sprendimus, toliau priminėjom tokią pusryčių direktyvą dėl maisto kokybės gerinimo, labai svarbi direktyva dėl naujų genomo redagavimo technologijų įsileidimo į Europos rinką, kadangi čia buvo daug kas pagal senąją teisėkūrą uždrausta Europoje naudoti, ypatingai mūsų mokslininkam. Paminėsiu Lietuvos gyvybės centro mokslininkų pasiekimus, kurių pasiekimus negalima įdėkti Lietuvoje ir Europoje. Jie realizuojami Jungtinės Amerikos valstijose ir kituose kraštuose. Tai čia buvo viena tokia kryptis. Kita kryptis, aišku, kaip sakiau, atsirado su karu. Tai parama Ukrainai. Mes daug dėmesio skyrėm, ragintami tiek ir komisiją, tiek valstybės narės padėti Ukrainai. Priminėjom įvairias rezoliucijas su tuo, pritarėm ir agitavom kitus pakviesti Ukrainą narystai, Ukrainą, Moldovą ir Sakartvelą, pakviesti narystai kandidatuoti į Europos Sąjungą. Tai tų darbų buvo daug, kai kurie darbai yra nenuveikti. Pavyzdžiui, aš esu pradėjęs dabar tokį darbą dėl miškininkystės. Europoje vertinimo turiu tą atsakomybę, tai matyt, kad tuos darbus, kuriuos dirbu, kuriuos geriausiai išmanau, kaip dabar žemės ūkis, krašto apsauga ir užsienio politika, tikiuosi tęsti. Na, paraleliai šiek tiek dar medicinos susiem, bet medicinos netiek daug Europos parlamente, bet mes svajojam ir dirbam, kad turėtume tokią tvirtesnę Europos sveikatos sąjungą. Taip, ir kadangi vis tiek... Partija eina su visu sąrašu ir na, jūs esate antras numeris, ką Greta ir minėjo, pirmų numerių yra sąrašą vedanti partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė. Sakykite, kaip jums vis dėlto atrodo, ar tai yra partijai gerai, jog ji veda būtent partijos sąrašą Europos parlamento rinkimuose, bet klausimas lieka labai atviras dėl Seimo rinkimų, nors paprastai partijų pirmininkai labai aiškiai deklaruoja, kad jie sąrašą ves ir partiją ves Seimo rinkimuose, nes Seimo rinkimai partijoms yra, na, pripažinkime, svarbesni. Tai ar jūs nemanote, kad čia jūs, na, sudarydami sąrašą šiek tiek, na, pavadinsiu taip, partiją įsivarėte į kampą, nes tas klausimas nuolat yra užduodamas kaip su Seimo rinkimais. Man atrodo, kad ne. Žiūrėkite, ir praeitos rinkimus mes atėjom ir gana sėkmingai. Vilijos pripažinimas tiek Lietuvoje, tiek Europos parlamente yra labai stiprus. Ir aš manau, kad mes tikrai turime visas galimybes laimėti Europos parlamento rinkimus, vedami Vilijos Blinkevičiūtės, mūsų partijos pirmininkės ir sulaukdami palaikymų. Pažiūrėsim, kas toliau darysis. Jeigu reikės, ne vienas partijos pirmininkas yra buvęs Europos parlamentaras, tas pats Gabrielius Landsbergis, Viktoras Uspaskichas, Valdemaras Tomaševskis, tai daug žmonių, kurie darbavėsi Europos parlamente ir buvo partijų lyderiai, kurios partijos čia veikė Lietuvoje. Tai
sulaukime Europos parlamento rinkimų. Netikslinti klausimo dėl prašau. To, kad tai, ką jūs minite, nebuvo tokio trumpo laiko tarpo tarp parlamento rinkimų ir Seimo rinkimų. Tai visada, kada būna pirmą kartą. Tai vat aš ką ir noriu klausti, ar jums neatrodo, kad dabar žmonės, kurie matys Viliją Blinkevičiūtę, dėl kurios populiarumo mes nesiginčijam, ką rodo ir reitingai šitame sąraše ir galbūt ji bus, na, vienas iš tų, pavadinkim, argumentų arba svarbiausių motyvų irgi rinkėjams apsisprendžiant dėl Europos parlamento rinkimų, ar nebus taip, kad paskui Vilija gali pasakyti, o ne, aš jau nebebūsiu Europos parlamente ir jau po kelių mėnesių ves sąrašą tai Seimo manau, rinkimuose. Lietuvos, ar tai nėra toks Lietuvos rinkėjų apgaudinėjimas? Aš manau, kad Lietuvos rinkėjai labai yra išmintingi ir jie mato, koks yra jų pasirinkimas. Mes diskutuojam daug dabar susitinkam, ir po šitos laidos vyksiu į Šalčininkus susitikti su rinkėjais, tai man atrodo, kad žmonės tą puikiai supranta ir jie pasirinks. Ar jiem atrodys, kad svarbiau, kad Vilija liktų Europos parlamente, ar jie norės ją matyti Lietuvoje, ar vedančią į Lietuvos Respublikos Seimą, ar ministrę, pirmininkę. Aš net nebejoju, kad jie pasirinks Viliją Blinkevičiūtę į Europos parlamentą. Ir čia ir yra klaustukas, jie tikrai ją pasirinks. Na, aš net nežinau, kas turi nutikti, kad Vilija Blinkevičiūtė negautų mandato. Tai reiškia, kad jau paskui rinkėjai nebeturės teisės rinktis Seimo rinkimuose, nes jie jau bus Europos parlamente. Bet žiūrėkit, į Lietuvos Respublikos Seimą galima iš įvairių pozicijų. Ar iš žurnalisto, ar iš Europos parlamentaro, ar iš ministro, ar iš Seimo nario. Visur galime kandidatuoti. Tai ne, čia... tai kad galima, mes nesiginčiam. Aš vis keliu tą klausimą, kaip jau... Na, aš, pavyzdžiui, kaip rinkėja, tikrai galvoju... Man politikas turi pasakyti, kur jis nori daryti karjerą, jeigu jis sako, kad Europos parlamente ir man tai yra priimtina, aš už jį balsuoju, bet jeigu jisai man po dviejų mėnesių sako, kad aš dar noriu ir kituose rinkimuose sudalyvauti, tai nesutikite su man, tuo, yra etikos klausimų. Man kaip politikui yra labai svarbu dirbti ten, kur labiausia su žmonėm reikalingas. Jeigu žmonės apsispręs, kad aš turiu būti Europos parlamente, aš ten ir dirbsiu, jeigu žmonės po kurio laiko matys, kad aš turiu pasiūlymą jiem, kad galėčiau dirbti Lietuvos Respublikos Seime, o jie sakys, ne, mes jau tave išrinkom Europos parlamento darbuotojas, aš darbuosiuosi ten. Tai žodžiu, aš tikrai nemanau, kad čia o yra... O jūs nemanot, kad politikas turi apsispręsti, o ne eiti visur ir galvoti, kur jį rinkėjo? Bandyti laimę taip. Politikas turi pasiūlyti savo paslaugos, mes tarnaujam žmonėm. Mes net ten einam, kur norim, o ten, kur žmonės. Tai kodėl tada Vilija Blinkevičiūtė nėjo į prezidento rinkimus? Pagal jūsų logiką, ji turėjo eiti visur. Na, aš buvau už tai, kad jie eitų, bet mes pasirinkom sėkmės variantą. Kaip žinote, mes visuose rinkimuose dalyvavom su savo kandidatu nuo nepriklausomybės atkūrimo ir mums nepavyko laimėti prezidento rinkimus ir turėdome labai rimtų sunkumų su išrinktaisiais prezidentais. Bet net nebuvo noro pasiūlyti kandidatą žmonėms. Pasakysiu pavyzdį 2000-aisiais. Mes laimėjom Seimo rinkimus, bet pralaimėjom prezidento rinkimus ir mūsų išrinktasis prezidentas pasakė, kad jis būrė naują daugumą, o mūsų kaip laimėtojus palieka nuošalį. Todėl mes viską apsvarstę, partijoje priėmėm sprendimą, kad šį kartą paremsim tą kandidatą, kuris pasisako už gerovės valstybę, už ką pasisako ir socialdemokratai. Ir turėsime galimybę geriau bendradarbiauti po rinkimų, ne kandidatuodami prezidento rinkimus. Ir mes po pirmo turo matom, kad tai buvo teisingas sprendimas, nes visi oponentai, dalis oponuojančių žurnalistų. Aš turiu vieną paradoksą. Jūs sakot, kad jūs priėmėte čia sprendimą, ką jūs remsite, ir aš jūsų argumentaciją galiu suprasti. Bet čia jūs kažkodėl kaip partija sprendimą galite priimti, o kai kalbame apie tai, kur kokie politikai kandidatuoja, jūs sakote, tai mes sprendimą nepriimam, tai jūsų sprendimas Europos jau tada dėti visur žmonės. Europos parlamentą turim sąrašą, turim pirmą numerį, turim antrą, trečią ir ketvirtą. Bet Seimo rinkimuose yra tik pasakoma, kad pirmininkė nereitinguojama, toks keistesnis paaiškinimas. Dėl Seimo rinkimuose birželio 15 jūs turėsite visą sąrašą. Luktelkit. Mhm. Bandysim. Tai dabar tada dar ir kalbant apie kandidatų Europos parlamento sąrašą, trečiuoju numeriu yra jūsų kolegė Seimo narė Orinta Leiputė. Mėginau ją kviesti į laidą ir iš tiesų suteikiau galimybių sudalyvauti, tačiau buvo atsisakyta galiausiai nekeliamas ir ragelis.
atrodo, kad tarsi nebaisu tuo trečiu numeriu kandidatuoti, bet į laidą ateiti kaip ir gal ne tiek drąsu. Kaip jūs apskritai va tokį kaip politiko elgesį vertinant visų pirma ir tokią reakciją kandidatuojant? Na, žinot, yra įvairių žmonių. Pavyzdžiui, aš irgi ne visada pakeliu telefono ragelį, bet aš visada perskambinu. Mm-hmm. Nesvarbu, pažįstu telefonų numerį, nepažįstu, aš per kiti žmonės neatsakė, nepaskambina. Aš rekomenduočiau visiems, kurie skambina, ypatingai politikam, negalint atsakyti tuo metu, paskambinti kitu metu. Tikrai nekalbėjome su Orinta, kad aš jie dabar čia keičiu jūsų. Mes kalbėjome ir telefonu, jūsų, ir gyvai čia nėra problema, kad nežino, kas jūsų skambina. Jūsų laidoj, bet būčiau žinojęs, būčiau tikrai klustelės, kodėl jinai neatsisakė ir kitaip. Bet Orinta labai dažnai aš jie matau, kalbant ir ypatingai tokiam sudėtingam ir sveikatos temam, kur jinai darbuojasi lyčių lygybės temam. Tai... Bet kandidatuojant į Europos parlamentą apie europinis reikalus. Tikrai, aš sutikau ne vieną renginį ir galbūt ir šiandien, jinai kur nors Lietuvoje. O beje, aš ką noriu ir paklausti. Na, kodėl jūsų kolegė atsisakė, aš tikrai manau, kad čia atsakymas yra labai nesudėtingas, nes na, dabar yra tokia jau tendencija, kad politikai ne visada sutinka eiti ten, kur yra nekomfortiška ir kur bus aštresni klausimai. Bet man norėtų... Kuo aštresnis, to geresnis tai, klausimas. Tai, matot, mūsų šie požiūrės su jumis sutampa, bet dabar yra jau kitos mados, pavadinsiu taip. Žiūrėkit... Galite pasakyti, nes vis dėlto Orinta Leiputė yra trečias numeris. Tai yra aukštai ir beje yra labai nemaži šansai, jeigu rinkėjai kažkaip kitaip nenureitinguos, nes aišku, rinkėjų dar yra pirmumo balsai, kad ji gali iškovoti mandatą. Ir mano čia klausimas yra, mums sunkiai pavyksta rasti, pavyzdžiui, jos įdirbį europinės politikos klausimais. Partijai sudarant sąrašą tai yra svarbu, nes aš to įdirbio, na, bent jau šios biografijos nelabai mačiau. Nu, aš manau, kad jinai puikiai turi įdirbį, sakykime, lyčių lygybės klausimais, jinai dirbo nuo labai jaunystės dienų, jinai buvo moterų... Bet čia Vilijos Blinkevičiūtės failas. Oi, ne, jinai, nu, tai pasidalins, tikrai čia aš nebanau, kad tik tai viena tema, bet jinai yra antra tema, kuri dabar labai, sakyčiau, ir gerai atrodo, bendraujant man su kolegom, tai sveikatos reikalai, kur mes turim labai tokią... didelę, na, kaip sakyti, temą, problemą, nes sveikata palikta šalim narėm, o pandemija parodė, kad labai svarbu, kad Europos Sąjunga turėtų didesnės įtakas ir mes vat, kalbam apie Europos sveikatos sąjungą. Ir net iki tie, kad keisti reikėtų sutartis, kad atsirastų didesnė galimybė, sakykime, bendriem standartam. Pažiūrėkite dabar, vat, Europoje pasiūlymas daug kur yra tikrinti profilaktiškai plaučių ligas. Mes turime visai profilaktinių programų arba ankstyvos diagnostikos programų, bet Lietuvoje to nėra. Mums reikia priimti aktus tokius, kad mes turėtume bent minimalius standartus sveika europiečių. Tai aš manau, kad čia tikrai yra didelė galimybė Orintai Leiputei dalyvauti, ypač, kad mes Europos parlamente taip pat diskutuojam apie tai, kad nuo aplinkos komiteto dabartinis sveikatos reikalų pakomitetis būtų atskirtas ir būtų suformuotas sveikatos komitetas. Tai tikrai yra vieta, kur Orinta galėtų darbuotis ir savo tą patirtį, kurią sukaupė čia dirbant Lietuvos Seime, galėtų panaudoti, nes, sako, mes čia kelios konferencijos dabar buvo Vilniaus universiteto medicinos fakulteto, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto, kur Orinta dalyvavo ir man atrodo, kad jos pozicijos labai, labai tinkamos tokiai europietiškai sveikatos sistemui tobulinti. Gal dar net grįžti prie sveikatos klausimų, bet... Na, politikai, žinau, kad nelabai mėgsta prisiminti buvusias programas ir buvusius pažadus. Galima viską. Tai, žiūrėkite, 19 metų jūsų programa ir jūsų pažadai skambėjo taip. Kiekvienam prieinamas ir kokybiškas darbas, gydymas, švietimas ir socialinės gerovės tinklai, teisingas atlyginimas ir orio senatvės pensijos, prieinamas būstas ir kokybiškas maistas visiems. Galite pasakyti, ką iš šitų pažadų jums pavyko įgyvendinti? Aš tiesiog jau remarką ir į dabartinę programą, neskaitant dabartinę jūsų programą ir tai, ką jūs žadate dabar, mes dar tai aptarinėsime, toks jausmas, kad nepavyko nieko įgyvendinti iš to, ką žadėjote 19 metais. Visada gali ką nors pato. Pirmą pradėsiu. Minimalios algos direktyva.
čia iš karto turiu klausti. Vilija Blinkevičiūtė, viena iš lyderių, ir man atrodo, tas yra labai svarbu, nors tas padaryti nelengva, nes vėlgi konkrečios atlyginimai yra Europos šalių narių. Va būtent, ką ir taip, norėjau pasakyti. Taip, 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 nes jau man šitą direktyvos argumentą jūs metat ne pirmas, bet aš esu tokia nebjauroka, kad aš nuėjau tą direktyvą pasiskaičiau. Tai ta direktyva nėra, kaip gali rinkėjui pasirodyti, kažkoks čia, na, kažkokia panacėja. Ne, ne, ten yra. Tai tikrai ne panacėja. Ir dėl to mūsų atlyginimai čia nešoktels į viršų. Na, aš manau, kad kils tikrai minimali alga, nebejoju, nes tai yra vienodas standartas. Startas, kaip jinai yra nustatoma. Tai, tai nėra pasakyta, kiek turėtų būti, bet tai bus vienodas standartas. Aš manau, kad tikrai tai bus, ir mes čia nesustojam už tai, kaip jūs paminėjot gerai, mes toliau įsirašom tą klausimą, kad dirbti toliau, nes vienas iš dalykų, iš tikrųjų, labai sunkus dalykas, ir, bet man atrodo, kad Europa prie to grįžta, yra sutarčių keitimas. Ir tas socialinės krypties klausimas, jisai, man atrodo, stiprės. Nes mes Jūs turim... norite pasakyti, kad bus keičiama pagrindinė sutartis? Aš manau, kad mes diskutuosim dėl to. Ar mums pavyks ją pakeisti? Čia yra klausimas, žinant Vengriją ar Slovakiją. Tai, bet nusiteikimas iš parlamento pusės tikrai toksai yra ir man atrodo, kad jis bus. Tai aš grįšiu prie to, ką jūs klausite. Tai minimali alga, vienas dalykas, maisto kokybė. Pusryčių direktyva. Nu, jūs tą minėjote, aha, jau pradžioje. Pakeista ir ten dėl įvairių sulčių, dėl kito maisto, dėl medaus, kas yra labai svarbu, kadangi komisija nustatė, kad beveik 46% Europos Sąjungai importuojamo medaus iš trečiųjų šalių yra įtartina, kad jis yra padirbtas. Tai mes imamės visų priemonių, kad tas maistas būtų sveikesnis. Sveikata. Žiūrėkit, nors ir sutartys to nenumato, bet COVID-19 atveju susitarėm, pavyko ir buvo bendri pirkimai vakcinų. Lietuva gavo tokį pat procentaliai vakcinų kiekį, kaip ir Vokietija, Prancūzija, visos tos ekonomiškai tvirtesnės šalys, kurio galėjo sau leisti nusipirkti. Bet mes sutvarkėm, kad europiečiai, lietuviai būtų kaip visi europiečiai. Tai aš manau, kad tikrai... O galėjo būti, kad lietuviai bus tai, išskirtiniai iš visų likusių? Galėjo būti nesusitarta dėl to. Ir o kas konkrečiai tarėsi? Tarėsi visi. Europos parlamentas, komisija ir šalys nariai sutiko ir mūsų pozicija buvo labai svira. Mes esam vieni, socialistai, demokratai, vieni iš tų, kurie kalbam apie Europos sveikatos sąjungą. Aš dalyvavau netgi papildomai specialiam komitete COVID išmoktos pamokos. Bet suprantat, bet čia yra COVID-as. Aš suprantam, kad tai yra ekstrinė tam tikra situacija, tai yra pandemija. Bet jūs kalbėjote apie apskritai prieinamą ir kokybišką gydymą. Aš dar kartą, ko čia dar kartą mūsų argumentus tik sustiprina, kas, kaip sakau, be sutarčių pakeisti, mes to negalim, bet žiūrėkit, kova su... Taip, palaukit, jūs 19 metais tai žadėjote, suprasdami, kad reikės keisti sutartis, bet apie tai programoje neužsiminėte. Tai mes tik kad keisti, kad mums reikia gerinti. Tai mes dabar turim visą variantą. Mes turėjom konferenciją dėl Europos ateities. Aš važinėjau pats po Lietuvą visą eilę konferencijų visose rajonuose darėm ir Europoje visų įvykų. Ir vienas iš klausimų yra sveikata, kuri atėjo po bendrosios konferencijos dėl ateities prie išvadų, kad mums reikia stiprinti europinę dimensiją ir keisti sutartį. Tai ar pavyksim pakeisti, už tai mes ir įsirašom toliau, kad mes pasisakom už konvento sukvietimą, diskusijas dėl to, kas turi būti keičiama, ką siūloma, ir tada bandysim įtikinti tiek savo žmonės čia Lietuvoje, tiek Europoje, kad tu sutartį pakeisti, nes tų dalykų reikia. Aš minėjau, dalykus, kuriuos reikia, sakykime, standartų, minimalių standartų. Dabar žiūrėkit, Lietuvoje kiek uždarinėjama įstaigų, kaip tolsta. Gerai, mes darysim visai netrukus prie jau konkrečių punktų taip, programos klausėt, taip, ateinančiose rinkimuose, bet dar norėtume paliesti ir aktyvumo klausimą. Ir jums per šią kadenciją, jūs niekart nebuvot pagrindinių pranešėjų. Gal galit paaiškinti, kodėl? Bet aš buvau bent 22 kartus arba šešėlinio, arba kitų pranešėjų. Šešėlinio 8, man. Arba nuomonių rašymo viso 22. Antras pagal aktyvumą, jeigu suskaičiavo teisingai, ir jeigu pažiūrėti pagal tarptautinius įvertinimą, tai aš esu antras mūsų delegacijoje pagal aktyvumą žmogus. Man tikrai negėda, kad mes su Vilija
esam aktyviausia frakcija, jeigu žiūrėti pagal frakciją. Bet matot, mes palyginom ne tik tai lietuvius su lietuviais. Galite paaiškinti, kodėl Latviai, mūsų mažieji broliai ir jų, pavyzdžiui, atstovai jūsų pačių frakcijoje su Vilija Blinkevičiūtė sugebėjo, pavyzdžiui, vienas pateikti būti tris kartus pagrindiniu pranešėju, Nils Ušakovs sugebėjo būti 6 kartus pagrindiniu pranešėju ir dar eilę kartų būti šešėliniu pranešėju. Kaip čia taip yra, kad mūsų Lietuvos atstovai, aš jau netgi neišskiriu jūsų partijos, bet kodėl mūsų atstovai atrodo... Jūs nežaiskit tokio žaidimo, jūs neįskit, jūs pasižiūrėkit. Ar jums pateikti visų 11 atakų? Jūs galite tą padaryti? Ne, mes matėme. Taip. Ir, mes ir, čia, ir lygiai taip pat mes klausėme ir pono Saudargo šitoj laidoj, kodėl pas juos yra jų partijos deleguotų narių, kurie apskritai na, pagal kai kuriuos aktyvumo parametrus lygiuojasi su Uspaskichu. Bet aš klausiu apie tai, kodėl Lietuvos na, atstovai Europos parlamente nusileidžia netgi Latviams. Tai taip yra, vieni nusileidžia, kiti lenkia Latvius. Ir... Na, lenkiančių Latvius, pavyzdžiui, tą patį Ušakovą nėra tarp mūsų. Nu, man atrodo, aš tikrai Ušakovą lenkiu. Bet jūs niekarto nebuvot pagrindiniu pranešėju, o jis buvo 6 kartus ir tikrai nemažai kartų tik pagrindiniu, bet ir šešėliniu. Jūs paėmėt vieną rodiklį. Mes ne vieną, mes bent jau du paėmėm. Du. Tai suskaičiuokit, kiek jis buvo du ir kiek aš buvau du. Dar kartą sakau, paimtų, jeigu pažiūrėti į politikos žurnalo rodiklius, jie vertino 4 rodiklius. Taip. Ir iš tų 4 rodiklių aš esu antras. Vilija yra, kad mes... Ar jūs sakot, kad nėra svarbu būti pagrindiniu pranešėju? Svarbu, bet man galbūt sunkiau, kadangi aš buvau naujas žmogus ir mūsų Žemės ūkio komitete ten buvo žmonių, kurie dirbo kitus, bet ne taip svarbu. Svarbu dalyvauti tam procese. Ir tas yra, niekur nėra va, vieną rodiklį, vieno gali surasti ar kito, tai bet yra dalyvavimas teisėkūros procese. Ir teisėkūros procese tie rodikliai yra geri. Taip, pagrindinio nebuvo. Taip ir dabar keliausime prie programos, tačiau prieš tai trumpa pertrauka ir netrukus pratęsime pokalbį. Tęsiame laidą Pagauk politiką ir kalbiname europarlamentarą, vėl kandidatuojantį Europos parlamentą Juozą Oleką. Ir dabar norime pereiti prie socialdemokratų rinkiminės programos ir Rima turi tokią įdomesnę citatą, tai gal nuo to ir pradėkim. Taip, mes turbūt dar ir prie orių senatvės pensijų grįšim, kurioje praeitą kartą žadėjote ir viso kito, nes vis dar tų senatvės pensijų orių laukiame, ypač iš europarlamentarų. Aš jau šiek tiek šaržuoju, nes gerai, suprantate gerai. Kodėl, nes nu, dėl minimalaus atlyginimo galima suprasti, bet jau su pensijom yra kita daina. Bet jūs programoje akcentuojate tai, kad iš tikrųjų pastarieji metai buvo nelengvi Lietuvai, daug galia visai Europai nelengvi. Taip. Mes kalbame apie COVID pandemiją, mes kalbame be jokios abejonės apie Rusijos sukeltą karą ir pradėtą žudinės Ukrainoje, kas irgi turėjo ir įvairiausių pasiekmių ne tik pačiai Ukrainai, bet ir netgi visai Europai. Ir jūsų yra tokia citata. Mūsų žmonių per pastaruosius kelerius metus patirti sunkumai privalo būti kompensuoti. Tai yra jūsų programoje. Jūs man galite pasakyti,
kokie čia yra tie praradimai, ar jūs turite apskaičiavę kokios čia tos sumos sunkumų ir kaip Europos Sąjunga, arba kitaip tariant, kaip jūs deleguoti į Europos parlamentą, priversite Europos Sąjungą šitus mūsų patirtus sunkumus kompensuoti, nes jūs sakote, kad tai yra privaloma padaryti. Tai iš tikrųjų Lietuva patyrė didesnius sunkumus negu kitos šalys, ypatingai kalbant vat, žemės ūkį, mes susidurėm komitete, aš nekartą kėliau tą klausimą, kai mes diskutuojam, kad ir dėl arčiau esančių sienų įvežimo, mes vat, girdim ir matom tuos rusiškus grūdus per Lietuvą keliaujančius Lenkijos ūkininkų nepasitenkinimą, kad nusėda pakilusias kainas, kurios savikainą pakėlė Lietuvoje, bet man atrodo, kad ir jūsų čia kažkuriuose laidose buvo kalbama apie didžiulę infliaciją, kuri viena iš didžiausių Lietuvoje. Tai Europoje, Lietuvoje. Tai kaip tą padaryti? Vienas iš siūlymų, kurį aš ir šios kadencijos metu kėliau ir manau, kad nuo 27 metų mes galėtume turėti sprendimą, tai yra nuo naujos daugiametės finansinės perspektyvos, jeigu pagaliau mums pavyktų iškovoti, kad išmokos mūsų ūkininkam būtų sulygintos su Europos viduriu. Tai aš tą matau, mūsų Žemės ūkio komitete jau sulaukėm pritarimo, aš tikiuosi, kad ir naujasis komitetas tam pritars, nes tai užtruko nemažai laiko įtikinti kolegas, jeigu pažiūrėtume pirmus balsavimus, kai aš tą klausimą kėliau ir paskutinius, kada mes jau sulaukėm palaikymo, tai tam reikia ir naujos finansinės perspektyvos metu mes galėtume turėti papildomą finansavimą, kurį, reiškia, kuris pasijaustų kompensuoti tiem nuostoliam, kurie buvo. Bet mes su Greta ne ūkininkės, tai bet infliaciją jeigu, irgi patyrėm, taip, iššūkių irgi turėjom. Tai jeigu, ką jūs padarysite dėl manęs, Gretos ir kitų žiūrovų, kurie yra ne ūkininkai, bet kurie patyrė sunkumus vienas, ir kaip jūs priversite kompensuoti? Vienas iš didžiausių infliacijos veiksmų buvo maisto produkto kilimas. Tai jeigu ūkininkai gautų kompensaciją, tai tas maistas būtų pigesnis. Viena iš priežasčių, kodėl apskritai yra žemės ūkio bendroji politika, tai dėl to, kad nekiltų maisto kainos, kad nebūtų pas to įvežama kažkokių pigesnių produktų šalies ir kad ūkininkai turėtų. Čia yra pagrindinis, tas trečdalis Europos pinigų, kurie nueina, ūkininkam, tai sustabdyti maisto produktų kainų kilimą. Tai, ar aš gerai suprantu, jūs norite pasakyti, kad jūs įvesite papildomą eilutę Lietuvos ūkininkams Europos Sąjungos, na, pavadinkime taip paprastuoju būdu, biudžete ir dėl to mums visiems čia viskas bus kompensuota? Čia bus pigesnis galimybės turėti pigesnės. Čia visus praradimus žadat kompensuoti. Pastaruosius keletus metus patirti sunkumai privalo būti kompensuoti, tai reiškia mane pertraukai, jūs mane pertraukai. Dėl to, kad aš noriu išgauti tą raziną pagrindinę. Aš jums vieną klausimą noriu pasakyti. Kaip mes numatę padaryti ir ką darėm ir judėjom į priekį ir iš tikrųjų Europos parlamente atsirado daugiau supratimų, kurį reikia pabaigti ateinančio kadencijos su nauja finansinė perspektyva, nes ji bus tvirtima kaip tik jau tos kadencijos rėmus. Mes galėsim tartis ir su Lietuvos Respublikos prezidentu, kuris atstovauja ir skiria dėmesio tam klausimui ir galbūt surasti bendrą požiūrį tvirčiau tą padaryti. Tai čia viena dalis. Kita dalis, mes kalbame ir siūlome socialdemokratai Europoje, socialinį ramstį stiprinti. Pavyzdžiui, vaiko fondo pinigai, kad atsirastų 20 milijardų, kurie yra mūsų pasiūlyti, kurių dar nesame įtvirtinę. Tai tie dalykai. Mums reikia taip pat, kad atlyginimui didėjant ir pensijos didėtų. Lietuvos pensija vėlgi palyginus su europinė yra mažesnė procentalė. Tai jeigu mums pavyks šitą socialinį ramstį sustiprinti ir Lietuva pasieks pinigai ir Lietuvos valdžia, kas labai svarbu, taip pat skir socialiniam klausimam daugiau dėmesio, mes galėsim kompensuoti tuos praradimus, paprastai tariant, kaip jūs sakot liaudiškai, kad žmonės pasijustų, kad jais iš tikrųjų rūpina. Nes pavyzdžiui, nuo atsigavimo fondo, kuris buvo paskirtas Lietuvai,
socialinėms ir tim pinigų beveik nenuėjo prieš tos valdžios. Jūs susiminėt, kad didės atlyginimai ir didės pensijos, o dabar nėra taip, kad pensijos yra indeksuotos? Pensijos yra indeksuotos, nes socialdemokratai, kaip žinote, 2016... Nes jūs pasakėt, kad lygtais jos neindeksuotos. 2016 metais socialdemokratai, būdami Seime daugumo ir valdžioje, priėmė įstatymą, kad pensijos būtų indeksuojama. Viskas tai, puiku, tai mes jo. Tą žinome, tai dėl tai, to aš ir klausiu, kaip iš Europos Sąjungos mes keisime mūsų irgi dar visas, na, visas pensijas, ką jūs žadate. Nes jūs ir praeitoj kadencijai žadėjote orias pensijas. Praeitoj kadencijai žadėjote orias senatvės pensijas. Jo, tai, ir aš klausiu, kaip Europos parlamento nariai, kurių yra vos keli nuo jūsų partijos, gali padaryti tokius dalykus? Žiūrėkit, kiekvienas narys, jeigu jis dirba, jis gali padaryti. Mes kaip darom? Mes ruošiam savo pasiūlymą, įtikinam savo kolegas komitete, įtikinam savo kolegas frakcijų. Bet matot, sakot, įmanoma padaryti, jau žadėjot praeitoj kadencijai, dar jų nėra tų orių pensijų, dabar žadat ir šitoj kadencijai orias tikrai, pensijas tikrai Europos parlamente. Mes pažadėtume, mes būtume 11, būtų dar lengviau, mes buvom dviese, mes darėm. Ir kai kam padarėm, ne viską padarėm. Bet jūs suprantat tas ribotas galimybės įdami rinkimus ir žadėdami. Taip, mes pasižadam padaryti tą, ką mes žadam. Ir iš to, ką pasižadam, kiek žmonės išrenka, kiek mūsų politinės krypties atstovų deleguoja, tokią mes apimtį bandom padaryti. Taip, ir jūs savo programui turit 12 punktų, norėtųsi dar apžvelgti visko, mes tikrai negalėsim, bet, pavyzdžiui, tokius gal įdomesnius ir patraukusius dėmesį, ir čia niekaip kitaip neišeina tik pacituoti. Tai, pavyzdžiui, pasieksime, kad Lietuvos praradimai dėl medikų emigracijos būtų kompensuoti Europos Sąjungos bei tų valstybių narių, kurių medicina sustiprėjo dėl migracijos iš Lietuvos lėšomis. Tai galite jūs paaiškinti, kaip čia iš vis yra įmanoma, jeigu mūsų medikai išvyksta į Norvegiją ar į dar kažkokias kitas įvairias šalis, į Skandinaviją, dar kažkur Europoje, tai kaip čia tas kompensacijas iš tų šalių jūs... Taip, šitas klausimas jau tęsiasi kurį laiką, sprendimo kol kas nepavyko, bet mes jį visai įsirašom kelti toliau, nes Lietuva paruošia puikių medicinos specialistų. Tiek gydytojų, tiek slaugytojų ir jie yra vertinami visoje Europos Sąjungoje ir net už jos ribų. Tai to šalys, kurios neruošia savo specialistų arba nepakankamai pasiruošia ir prisivilioja į savo šalis. Nes pas mus nenori likti. Nes aš priminsiu, 90-ais metais mane mokė ne vienas atvykęs iš tų šalių žmogus, kad jūs per daug ruošiat specialistų, jūs ruoškit mažai taip, kaip mūsų šalyse ruošia. Tai aš per ministrų, sveikatos ministrų, vienai susitikimų, kada man teko dirbti sveikatos ministrų, paprašiau kolegų. Tai buvo 2003-2004 metų kadencija. Sakau, kolegus, jūs žiūrėkit, mums sakėt, nesiruoškit, kad jūs ruoštės mažiau ir taip reikia. Tai sakau, bent dabar neviliokit. O Europos parlamente... Tai gerai, viena yra, kad jūs nenorit, kad viliotų, bet Europos jūs žadat, kad jie kompensuotų aš pasakysiu, pinigais. Jeigu jūs nepertrauksime, aš jums atsakysiu. Taip mes sakome, kad jeigu specialistas paruoštas atvyko iš Lietuvos, turėtume turėti tokią apskaitą ir Europos Sąjunga galėtų kompensuoti tom šalim, iš kurių atvyksta parengti specialistai, per daugiametinę finansinę perspektyvą, paskiriant papildomas lėšas. Nes čia yra lėšo specialistų parengimų. Ir tokios diskusijos vyksta, kada svarstoma daugiametinį finansinį perspektyvą, kaip valstybėm paskirti kokią dalį lėšų finansavimų, viena iš tų dalių galėtų būti apmokėjimas už taip vadinamą protų nutekėjimą. Tai jūs čia... viską duosite, bet per tą būsimą bendrą finansavimą, kitaip tariant, Lietuvai Europa čia turės ir papildo. Dėl žemės ūkio, ir dėl sveikatos medikų. Taip, mes turim jūs tikrai galvojat, kad jūs galite įtikinti Europą dėl to? Mes turim dvi labai svarbias sritis, pasakysiu žiūrėkit, dar porą projektų. Žiūrėkit, čia ar Lietuvos tik interesas, ar čia platus Europos mastu, nes irgi klausimas, kiek iš vis projektų. Galit palaikymą sulaukti. To, kok man atrodo, ko Lietuvai dar reikia. Iš tikrųjų, žemės ūkio sulyginimą su Europos vidurkiu, kompensavimo už protų nutekėjimą, už finansavimą, kas yra aktualu, pavyzdžiui, ir kai kuriom kitom, Rumunijai tokia, kur mes galim turėti sąjungininkų, iš kur atvyksta medikai. Ir šitos dalykus galima sutarti. Tie didėjai mūsų projektai, kaip Rail Baltica ir
Via Baltica, kurie užbaiginėjami ir kurie finansuojami iš Europinių struktūrinių fondų. Pavyzdžiui, man pavyko į tokį Europos Azijos susiekimo dokumentą įrašyti, kad reikia užbaigti ir šitą Rail Baltikos projektą, kad būtų įsijungta. Tai tokių dalykų, kuriuos galima parlamentas išreiškia europiečių nuomą. Ir po to komisija su vadovų taryba apsisprendžia galutiniam pasiūlymui. Tai mes palaikymu iš kolegų sulaukiam. Ir aš manau, kad čia yra tikrai nebeprasmės darbas, kad mes norim ir viską. Pabandykime dar greitai tokius irgi dar trumpus klausimus. Prašau. Galite pasakyti, kaip jūs Europos parlamente, būdamas Europos parlamento nariu, padarysite taip, jog dantų gydymas bus prieinamesnis ir pigesnis? Labai konkretus klausimas. Labai trumpai, tiksliai ir aiškiai. Tai vienodas standartas Europos. Vienodas standartas ir viską padarysim. Ne, Europos vienodas standartas, kad būtų prieinamesnis, nes Lietuvoj, pavyzdžiui, iš tikrųjų labai mažai, aš manau, kad čia yra klaida ir dabartinių valdžių, kad per mažai odontologijai skiriama lėšų, kada buvo su atimtos tam tikros teisės iš odontologų rūmų, ta pagalba suprasėjo. Tai o vienodas standartas bus ir kaip priemonė, jūsų pažadui, kad pacientai nemokės jokių priemokų už sveikatos draudimų garantuotas iš valstybės biudžeto finansuojamas paslaugas. Čia irgi tas standartas viską reguliuos? Aš manau, kad Europoje beveik, aš nežinau, kur Europoje primoka. Ten, aš jūsų klausiu, ką jūs būdamas Europos parlamento nariu padarysite, kad šitą pažadą savo programos įgyvendintų. Tai jeigu mums pavyks padaryti tą, ką mes esame užsibrėžę Europos sveikatos sąjungoje su vienodais standartais, aš manau, kad tokia galimybė turėti be primokinį apmokamą valstybės draudžiamom lėšom, tikrai mes įgyvendysime. Prie dantų gydymo jūs esat prisirašę ir kad sutrumpės eilės sveikatos paslaugoms gauti, kaip tai yra irgi įmanoma iš Europos parlamento kažką padaryti, jeigu čia Lietuvoje viduje niekaip neišsprendžiama problema, vykdomos reformos ir panašiai, tai jūs dabar Europos parlamente žadat tai padaryti? Europos Sąjunga beveik neturėdavo lėšų sveikatos projektą. Tik tai šitoj kadencijoje buvo paskirtos lėšos sveikatai ir aš manau, kad tų lėšų reikia Europoje turėti daugiau, kad galėtume tokius vienodus standartus nustatyti ir juos įgyventi. Juk yra programos europinės, kurios finansuoja ir kur mes galim, sakykime, krūtų patikrą, vyram prostatos vėžio patikrą, kurios ateina iš europinių programų ir jos yra nemokamos. Du kartus jau jūs žadate prieinamą visiems, prieinamą būstą. 19 metais pažadėjus kažkaip mūsų tik tai prieinamumas pablogėjo, dabar jūs vėl žadate tą patį. Nemanote, kad jūs apskritai žadate tai, ką turėtų žadėti žmonės, kurie eina ne į Europos parlamentą, o į Seimą ir ketina formuoti vyriausybę? Tada aš dar dėl to ir kartą, dar nacionaliniam... kartą klausiu. Ką jūs padarysite Europos parlamente, kad būstas taptų prieinamesnis, tiksliau tariant, ne prieinamesnis, o prieinamas visiems? Nacionaliniam Seime arba parlamente daug ką galima padaryti, bet Europoje galima padaryti vienodus standartus ir vienodą finansavimą. Tai mes Europoje parlamente galim priimti rezoliuciją. Bet jūs suprantat, kad jūs norit visur įvesti vieną vienodą visoje Europos Sąjungoje standartą šitoms mūsų vidiniams problemoms spręsti? Tai jeigu jūs norite pasijusti europietis, tai mes turime bent turėti, kas tas yra europietis. Europietis, kuris turi savo būstą, kuris oriai gyvena, kuris gauna sveikatos paslaugas. Bet matai, žmonių Vokietijoje turi savo būstą, pasakykite, savo nuosavą būstą. Vokietijoje yra blogai. Ir yra blogai. O kur yra labai gerai? Todėl, kad aš manau, kad tokia neofeodalizmo sugrįžimą, kai vienas valdo daug nekilnojimo turto ir kitiem nuomuoja. Tai čia nėra ta gerovės valstybė, kurios mes siekime. Taip, bet tai kur yra tas jūsų tobulas variantas? Nes nėra panacėja visiems klausimams Europoje įvesti vienodą standartą. Tai, bet Europoje yra, turint vienodą supratimą, mes galime tada skirti lėšas, skirti veikti aktyviai. Gerai, tai ką jūs padarėte 24 metų kadencijoje, kad mums būstas taptų prieinamas visiems? Išskyrus vieną Blinkevičiūtės pasisakymą vienoje diskusijoje. Aš peržiūrėjau visą jos veiklą ir radau vieną pasisakymą vienoje diskusijoje. Mes paruošėm būsto pritaikymo reglamentą neįgaliesiam žmonėm.
vienas iš žingsnių, kuris yra padarytas būsto srity. Antras dalykas yra iškeltas klausimas dėl jaunimo aprūpinimo būstų. Ir tai yra europiniai dokumentai, kurie arba priimti, arba ruošiami, kad šalys narės turėtų sekti tuo sprendimu. Tai... Jūs tikrai galvojat, man kyla klausimas, Europos Sąjunga spausdina tiesiog pinigus, kad mums būtų Lietuvai orios pensijos, nebūtų eilių, būtų dantų gydymas nemokamas, būtų būstas prieinamas. Europa, pavyzdžiui, šio kadencijo pirmą kartą iš Europos pinigų finansavo ginklų pirkimą. Ir tai irgi buvo mūsų sprendimas, mūsų noras padėti ukrainiečiui. Tai mes sakom, dar reikia Europai turėti dar daugiau pinigų bendrųjų. Bet matot, čia yra visai kitas klausimas ginklui Ukrainai ir panašiai. Jūs kalbat apie tokius konkrečius vidaus reikalus, kur mes patys Lietuvoje nesusitvarkom, eilės, dantų gydimas, būstas, pensijos ir panašiai. Ir tarsi pateikėt savo programą ir ką kalbat, kad čia viską galima išspręsti Europos parlamente. Jūs pažiūrėkit, kas diskutuojame Europos parlamente. Pažiūrėkite, dar nediskutuojama apie Europos sveikatos sąjungą. Mes daug ką pasiekėm užsienio politikoje, taikoj, kad Europos sąjungos teritorijoje neįvyko karų, ne? Yra ekonomikos, biznio dalykai, bet socialinis ir tai yra atsilikimas. Yra didžiuliai skirtumai tarp valstybių ir valstybių viduje. Tai mūsų socialdemokratų tikslas padaryti, kad tuos skirtumus sumažinti. Ir taip įtakoti nacionalinės vyriausybės, kad būtų žengiama tuo keliu, įskaitant ir Lietuvą. Taip, ir jūs norite iš tiesiog stambių korporacijų pelno, iš esmės, jūs ką sakote, didžiausių pajamų ir turto apmokestinimo keisti sistemą, o surinktus pinigus nukreipti socialiniai sričiai. Skamba gerai. Bet puikus pavyzdys Lietuvoje, iš bankų viršpelnius paėmė. Kodėl jūs rodot Lietuvą, mes kalbame apie Europos parlamentą? Ne, tai mes sakom iš gerųjų pavyzdžių. Tai kodėl mes turim tais transkontinentalinės korporacijas, tokios kaip Facebook'as, kaip Google'ui, kaip kitos transakcijas didžiasias finansinės apmokestinti. O kur kitur neapmokestinti, kaip pridėtinės vertės mokestį, mes pasisakom prieš tai, kad žmonėms nekiltų kainos už maisto produktus, už kitus, bet kompanijos, kurios turi tuos milžiniškus, net patys davosi. Atrodo, kad patys bagočiausi milijardieriai parekomendavo vyriausybėm, kad jos pasirūpintų, nes kitaip grėsia didžios migrantų bangos iš ten žmonių nepasitenkim, protestai, kurie buvo Paryžiuje ir kitur. Mes turim valstybę įtakoti daugiau ir tuo pačiu Europos Sąjungą. Europos Sąjungą, kuri galėtų... Lyginti, mes turim pasijusti europiečiais. Taip, matot, mes užduodam jums klausimus, nes jie taip atrodo pažadai ir nerealistiški pažadai. Pavyzdžiui, žiūrėkit, irgi dar vienas konkretus, sieksime iki 2030 metų panaikinti moterų atskirtį užimtumo ir ten vardijami įvairūs dalykai ir pensijos ir panašiai. Atlyginimų nelygybė Lietuvoje 24% praktiškai yra, tai ketvirtadalių mažiau uždirba moteris vidutiniškai, o jūs čia iki 30 žadate išspręsti šitą problemą. Paprasti metodai, kurie pritaikyti ir veikia. Jeigu Europos Sąjunga prims tokį sprendimą, kad negali būti tokių skirtumų, valstybės narės turės tą padaryti, jeigu nedarys, jos susilauks finansinių sankcijų. Va tą, ką mes kalbam paramos ir kiti dalykai. Taip, kaip buvo Vokietijoje, kaip buvo Lenkijoje, kaip buvo Vengrijoje. Europos Sąjunga turi instrumentų. Jeigu mes sutarėm Europos Sąjungos, kad turi būti moterim ir vyram vienodas atlyginimas, tai jis turi toks būti. Jeigu ta šalis, kuri to nedaro, tai jis turi susižiūrėti, susireguliuoti savo... Jūs įsirašote iki 2030-ųjų. Savo, tai dar žiūrėkite. Sakot, čia yra taip visiškai realu. Nu, tai dar kita kadencija, dar ne šita kadencija. Dar šita kadencija baigsis tik 2029. Dar čia yra dar kitai kadencijai darbo. Žiūrėkit, bet jūs, pavyzdžiui, sakote, sieksime pašalinti teisinės ir visuomeninės kliūtis, trukdančias LGBT asmenims laisvai gyventi tiesiog lygiomis teisėmis ir nepatiriant diskriminacijos. Kaip galima šitų pažadėti, kai jūsų patikėti pažadu, kai jūsų pusė frakcijos Seime balsuoja prieš įstatymų projektus? Bet kita pusė balsuoja už.
Mes turim visokių. Bet žiūrėkit, jūsų partija pati neturi vieningo sutarimo šio klausimu, jūs einate Europos parlamentą žadėdami mūsų išspręsti šį klausimą. Mūsų partija turi vieningą sutarimą, jis yra parašytas juodo ant balto, bet mūsų partijoje, demokratiniai partijoje, yra dalis žmonių, kurie turi kitokią nuomonę. O tai kaip įsivaizduoti Europos lygių tai pakeisti, jeigu jau čia net savo partijoje negalit susitarti dėl tokio tikslo, kurį savo programą išsikelia įsivaizduojam, partijos programą? Mes nesam valdžioje dabar, bet mes balsavom ir iki šiol balsavom ir balsuosime toliau Europos parlamente. Tai mums reikia surinkti daugumą. Kai turėsim daugumą, tada galėsim, nes tiem žmonėm reikia padėti. Reikia padėti neįgaliem žmonėm, reikia padėti turinčio kitokią seksualinę orientaciją žmonėm. Visiems tiem, kurie dėl savo tam tikrų, sakykime, dalykų yra mažumoje, bet jie negali būti dėl to skriaudžiami. Žiūrėkit, turbūt pabaigai, nes jau mūsų laikas visai senka. Irgi klausimą jūs. Taip, atsakymai jūs irgi netrumpi, turėčiau pasakyti. Žadėjote trumpesnius. Mano klausimas yra toks. Jūs labai kalbate daug apie tą socialinį teisingumą. Taip. Kad tie, kurie gauna daugiau, turi ir mokėti daugiau. Ir aš čia radau tokį paradoksą, kad mūsų Europos parlamento nariai nemoka Lietuvoje jokių mokesčių. Teisingai, nieko nemaišau. Taip. Teisingai. Bet žiūrėkit, yra nuostata, kad nacionalinės valstybės gali apmokestinti ir ypač galvojant apie tai, kad jeigu, pavyzdžiui, jūsų dabar mokami mokesčiai yra gerokai mažesni, neigu jūs mokėtumėte nuo tuo paties atlyginimo ant popieriaus Lietuvoje. Nes aš dabar paskaičiavau, kad tai, ką gauna Lietuvos Europos parlamento nariai ir kiek sumoka mokesčių, dirbdami jau, pavadinkime tai, Briuselyje, ir jeigu jie gautų tą patį atlyginimą Lietuvoje ir čia mokėtų mokesčius pagal Lietuvos sistemą, tai čia jie gautų dar beveik net 2000 mažiau, tai yra prisidėtų prie biudžeto. Mano toks labai klausimas čia, taip suprantu, kad užsuktas, bet jisai yra toks. Nenorėtumėte iš savo Europarlamento atlyginimo daugiau prisidėti ir prie Lietuvos biudžeto, nes toks reguliavimas yra galimas. Norėčiau, bet kodėl niekada nepasiūlėte? Aš ieškojau, tu mano pačioj pradžioj kadencijos mane buvo užklausę. Aš bandžiau pasieškoti buhalterijoje, bet man to atsakymo taip ir nepateikė. Pasakė, kad sutartysiai yra taip, kad mes mokam Belgijoje ir paliko mokėjimą Belgijoje. Tikrai dėl to domėjausi. Nes čia, aišku, reikia vidinių mūsų iniciatyvų, jeigu norime keisti mokėjimo sistemą. Tikrai dėl to domėjausi, bet žiūrėkite, jeigu planuoja socialdemokratai ateiti į valdžią, tai gal galima ir šitą klausimą iškelti ir išspręsti? Galėsim pasižiūrėti. Jo, čia man atrodo, kad man visai priimtinas klausimas, kurį galim pasidaryti. Vienintelis pažadas, kurį matau, kaip galima įgyvendinti. Taip, ačiū jums, ponia Olekai. Čia ir pabaigsim mūsų laidą. Studijoje kandidatas Europos parlamentą, dabartinis europarlamentaras Juozas Olekas. Ir čia buvau aš, Greta Klimkaitė ir politologė Rima Urbonaitė. Ačiū, Greta. Ačiū už pakvietimą. Taip, buvo smagu. Ačiū ir jums visiems žiūrėjusiems. Iki.